Popiežius Pranciškus priėmė Vatikane su vizitu Adlimina apsilankiusius Kongo vyskupų konferencijos narius, pasidžiaugė Konge įsteigtomis trimis naujomis vyskupijomis ir paragino ganytojus būti arti žmonių, tęsti evangelizavimo ir pasauliečių ugdymo pastangas, primindamas, kad prie šių pastangų priklauso šeimos pastoracija. Dievo tautai reikia uolių ganytojų, tikrų evangelijos liudytojų, ypač celibato ir vargšų globos srityse, patikino Pranciškus, paragindamas vyskupus gydyti gilias Kongo visuomenės žaizdas, neužgyjusias po šalį sukrėtusių smurto veiksmų praėjusio šimtmečio 9-ame dešimtmetyje, pasidalijusios visuomenės suartėjimą skatinant atleidimu ir solidarumu paremtą brolystę.